Nuo šių metų pradžios įvestas 15 eurų dydžio fiksuotas mėnesinis mokestis už mokinių priežiūrą ir neformalų ugdymą Alytaus miesto bendrojo ugdymo mokyklų pailgintose dienos grupėse. Praėjusių metų pabaigoje sprendimui apmokestinti pailgintos dienos grupės lankymą pritarė Alytaus miesto savivaldybės taryba. Kaip žinote, ilgą laiką iki tol mokesčio nebuvo. Bet prieš tai, prieš keletą metų, toks mokestis buvo ir visą laiką. Dar lito laikais, kada litas Lietuvoje buvo, visada tėvai nedidelį mokestį visada mokėdavo. Na, o dabar buvo apsispręsta dėl mokesčio įvedimo dėl dviejų priežasčių. Pirmas dalykas, žmonės visada linkę nevertinti to, ką gauna nemokamai. Tai mano, kaip priima, kaip savaime suprantama dalyką, ir reikia tos paslaugos, ar nereikia, pareiškia, kad naudosis, kitą kartą nesinaudo ar panašiai. Ta parodė ir mūsų atlikti patikrinimai, kada matydom, kad tikrai daugiau tėvų yra užsirašę dėl tos paslaugos, kad jos veikia, bet jie iš tikrųjų realiai nesinaudoja arba naudojasi tik tai tam tikra apimtimi. Po mokesčio įvedimo per pirmus šių metų mėnesius mokinių lankančių pailgintos dienos grupės sumažėjo daugiau nei 300. Pasak Alytaus miesto savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjo Vituolio Valūno, prielaida, jog paslauga iš tiesų ne visiems buvo reikalinga, pasitvirtino. Aš manau, kad ta paslaugo nebuvo jiems labai reikalinga, kadangi jinai buvo nemokama, tai dėl viso pikto įrašau savo vaiką, kada reikės, jisai galės, turės galimybę ten eiti, o kada nenorės, galės neiti ir taip toliau. Tai tokia atveju yra ir užimama vieta. Na, kad mes buvom teisūs, parodė ir pirmos savaitės po mokesčio priėmimo. Kaip žinote, prasidėjus šiems 2022 metams buvo mokinių atostogos, mokiniai grįžo į mokyklas sausio 11 dieną. Na ir pamatėm tada, kad sumažėjo pailgintos dienos grupėse 306 vaikais. Jeigu prieš tai gruodžio mėnesį pailgintos dienos grupės lankė 1659 vaikai, tai jau sausio mėnesį lankė 1353. Kitaip sakant, pasitvirtino tą mūsų prielaidą, na, kad ne visiems ta paslauga yra reikalinga, nes jeigu paslauga būtų reikalinga, tai tikrai 15 eurų nėra tokio dydžio pinigai, kurių negalėtų sumokėti dažna šeima. Tuo labiau, kad tvarkos apraše yra numatytos galimybės, kada nuo mokesčio užteikiama šią paslaugą atleidžiami visiškai, kada atleidžiami 50%, kada atleidžiami mokinių tėvai esant visokiom ypatingom situacijom. Ir dar visa eilė sąlygų yra tam tvarkos aprašė. Tai taip, kad aš manau, kad savivaldybės taryba šiuo atveju Alytaus miesto savivaldybės administracijos siūlymų priėmė teisingą sprendimą. Manau, kad reikia vertinti kiekvieną teikiamą paslaugą ir jie turi naudotis tie, kuriems tos paslaugos iš tikrųjų reikia. Įvedus 15 eurų mokestį už pailgintos dienos grupės paslaugą, Alytaus miesto savivaldybės biudžetas per metus pasipildys 140 tūkstančių eurų. Kada nustatomas yra mokestis, papilnėja ir Alytaus miesto savivaldybės biudžetas. Tai Alytaus miesto savivaldybės biudžeto projekte yra numatyta, kad 2022 metais iš šios paslaugos bus surinkta 140 tūkstančių eurų. Tai vis dėlto tai yra dideli pinigai. Tačiau yra tuo pačiu sprendimu patvirtintas ir 2023 metams mokinio krepšelis pailgintos dienos grupės, tai yra 494 eurai. Tačiau reikia pasakyti tik tai 15%, tai yra tėvų dalis to krepšelio, o beveik 85% tai tėvų, tai savivaldybės dalis. Jeigu tai paėmus tais eurais absoliučiai, tai 494 eurai vienam mokiniui yra visas krepšelis, tai tėvų dalis, ten yra 75 eurai, o 419 eurų tai yra Alytaus miesto savivaldybės biudžeto dalis. Švietimo ir sporto skyriaus vedėja sako, jog dalis mokesčio bus nukreipta į vaikų ugdymo pailgintose dienos grupėse sąlygų gerinimą. Kaip tik tai politikai vesdami tą mokestį ir siekia, kad būtų praturtintos, pagerintos vaikų ugdymo sąlygos, tai yra planuojama dalį mokesčio nukreipti į būtent vaikų ugdymo sąlygų gerinimą. Tai čia yra laiko klausimas, iš tikrųjų tada ir turi praturtėti ir pagerėti sąlygos ir turi mokymo priemonių būtų daugiau ir ta paslauga turi iš tikrųjų tapti kokybiškesnė negu
buvo, tai aš nekiek to nebejoju, kad taip ir bus. Aišku, atsirado papildomų rūpešių švietimo įstaigom, reikia administruoti tą mokestį, papildomų darbų, papildomų atsakomybių, bet kol kas švietimo sistema puikiai tvarkosi. Aišku, per tą laiką, per sausį vasarį jau pasimatė tam tikrų pastebėjimų ir pastabų, ką reikia tobulinti, tai ruošiamasi 2022 metų kovo mėnesį Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdyje šitą tvarką pakoreguoti, patobulinti, atsižvelgiant taip pat ir į mokinių tėvelių pastabas ir pasiūlymus, atsižvelgiant į mokyklų darbuotojų pasiūlymus. Yra dabar jau parengtas sprendimo projektas, na, ateis laikas, jisai bus pristatytas savivaldybės tarybos komitetuose. Alytaus miesto bendrojo ugdymo mokyklose veikia 65 pailgintos dienos grupės. Apmokestinus jų lankymą grupių nesumažėjo, pasikeitė tik mokinių skaičius. Pasidžiaugsiu, kad pačių grupių nesumažėjo, bet sumažėjo vaikų skaičius pačiose grupėse. Na, o Švento Benedikto gimnazijoje netgi besinaudojančių šitą paslaugą vaikų skaičius išaugo ir net jie prašo, kreipėsi į 2022 metų vasario paskutinį ketvirtadienį vyksiančiame savivaldybės tarybos posėdyje prašo vieną papildomą grupę netgi padidinti. Tai taip, kad mokesčio įvedimas, kur reikėjo, ten mokinių skaičių padidino, o tiem, kam tos paslaugos reikia, tai 15 eurų nėra tas rodiklis, kuris neleistų tą paslaugą sėkmingai pasinaudoti. Priminsiu Dzūkijos televizijos žiūroms, kad yra Alytuje 16 bendro ugdymo mokyklų, iš jų 13 veikia pailgintos dienos grupės, pailgintos dienos grupių nėra vadinamosiose grinosiose gimnazijose ir yra iš viso mūsų bendro ugdymo mokyklose 65 pailgintos dienos grupės.